Lietuvos Davosas. Kokia bus Lietuva po COVID-19 krizės? Susiskaldžiusi ar stipri? Solidžiausias metų forumas jau gegužės 19-20 dienomis. Labas, aš Dominikas ir šiandien apipletkinsim Euroviziją, apžvelgsim karantino palengvinimus, aptarsim Rusijos ir JAV karštį dėl šaltosios Arkties ir užblokuotą nepriklausomą Baltarusijos naujienų portalą. Tiek daug džiaugsmo, kad nėra kur jo dėt. Praužė pirmasis Eurovizijos pusfinalis. Jie atidarė Our Very Own The Roop. Atlikėjus nubloškė salėje buvusių žiūrovų palaikymas. Didelis palaikymas buvo ir internete. Gerbėjai realių laikų interneto puslapyje atidavė simpatijas pasirodžiusių šalių atstovams. Taip, buvom favoritai. Didelis palaikymas atsispindėjo ir balsavime telefonu ir... Šeštieji finalininkai, kasgi tai bus? Lietuva, viskas puiku. O lyderio akise suspindo laimės ašaros. Į finalą pateko dar ir šios šalys. Ar grupė tikėjosi tokio rezultato? Po 20-ųjų metų dėl nieko nesam tokie užtikrinti. Džiugu, kad abiem kojomis stovime finale, bet rūpai galvoja ne tik apie jį. We are thinking about that. But first, sleep. Buvo ir staigmenų. Paaiškėjo, ką reiškia tie mistiniai pirštų judesiukai, bet viskas daug paprasčiau nei manėte. Va šitas reiškia, šitas reiškia Euro, o šitas reiškia V. Ir ne tai, ką galvojat, o Vision. Ir gaunasi iš viso, Eurovision. Nusugalvoktų man taip. Ko tikėtis finale? Grupė sako, padarys maksimumą ir klausia, ar tą padarysime ir mes. Kadangi Lietuvoje gyvenantys žiūrovai balsuoti už savo šalį negali, labai tikimės, kad svetur gyvenantys lietuviai balsuodami padės parsivežti Euroviziją į namus ir padidins mūsų biudžeto skylę. O pagalbos reikia, mat kurį laiką lažybų kontorų topose karaliavę The Roop, pasislinko, kai dainas pristatė prancūzai, italai ir Maltos atstovė. Panašu, kad tai yra rimčiausi mūsų konkurentai. O kas šioje Eurovizijoje yra jūsų favoritai? Dalinkitės komentaruose, gal nuomonė sutaps, jeigu nesutaps, pasikaposim. Mus pasiekė dar vienas karantino palengvinimų paketas. Nekantravom ne tik mes, bet ir ministras Arūnas Dulkys. Yra papildomų klausimų? Karantinas. Ne, tai jis yra darbotvarkėje, ministrė, čia nereikia papildomai, jau jis yra darbotvarkėje. Taigi, nuo kitos savaitės bus leidžiama susitikti dviem šeimoms arba ne daugiau nei penkiems skirtingų namų ūkio asmenims uždarose erdvėse, lauke iki 10. Jeigu keliaujate automobiliu, tai jūsų ten gali būti tiek, kiek telpa. Baruose, kavinėse ir restoranuose išgerti ir pavalgyti galėsite iki 22 valandos, o prie staliuko susėsti jau su 5 draugeliais arba draugytėm. Jeigu turite galimybių pasą ar esate jaunesni nei 16, galėsite tai daryti jau ir viduje. Galėsite valgyti ir viešbučiuose, tik naktiniai klubai dėja dar lieka uždaryti. Prekybos centrų viduje dirbančios parduotuvės galės dirbti savaitgaliais, tad po darbo apsipirkti galite nebeskubėti. Verslo atstovai sakė, kad tai padės patogiau valdyti žmonių srautus ir padidins pirkėjų saugumą. Aktualu sportuojantiems. Sporto klubuose bus leidžiama neriboti ploto vienam lankytojui, jei visi turi galimybių pasą. Asmeninėse šventėse galės dalyvauti jau 2 šeimos, o dalyvių su galimybių pasais viduje galės būti iki 10, o lauke kiek tik tai norit. Renginiais lauke mėgausis jau iki 300 žmonių, bet viduje išlieka ribojimas. Svarstoma galimybė leisti eksperimentinius renginius su 2000 dalyvių atvirose ir uždarose erdvėse, kai dalyvaujantieji turi galimybių pasą. Čia panašiai vyko Ispanijoje. Moksleiviai ir studentai galės rinktis į pamokas ar paskaitas, jeigu testuosis nuo koronaviruso. Darbdaviams bus numatyta galimybė patikrinti darbuotojų galimybių paso duomenis, iki šiol tai buvo numatyta tik paslaugų teikėjams. Siekiama sudaryti sąlygas ir užsieniečiams pasinaudoti galimybių pasu. Šitą siūlymą išgirdę tautininkai tikriausiai jau dabar nuolpo. O užsieniečiams Lietuva atvira, jei jie yra pilnai pasiskiepiję Europos Sąjungos patvirtintomis vakcinomis. Lik nieko nepamiršau, bet reikės eiti susikonspektuoti viską, nes... O po to į bariuką vietos rezervuoti su 5 draugeliais.
Tarp Rusijos ir JAV tokia didelė įtampa, kad atėjo laikas išsiaiškinti Putinui su Bideno akis į akį. Bet prieš tai šalis daro repeticiją. Islandijoje įvyks JAV ir Rusijos diplomatijos vadovų susitikimas, kurio tikslas įsivertinti šaltuko priežastis bei paderinti prezidentų susitikimo detales. Kai sakau diplomatijos, tai čia labiau galioja JAV, nes visi žinome, kokia yra rusiška diplomacija. Islandijoje vyksta Arkties tarybos Arkties regiono lyderių formos, skirtas stebėti regiono aplinkos būklę, saugoti gamtą ir sumažinti išteklių žvalgybos ir gavybos neigiamą poveikį. Bet realiai, tai JAV ir Rusija dalinasi įtako zonomis. Esmė, kad Rusija militarizuoja Arktį ir visiškai nesiparina. JAV valstybės sekretorius Antonis Blinkenas siekia išvengti regiono militarizacijos, kuri kelia pavojų ir žlugdo taikę Arkties ateitį. Rusija įsitikinusi, kad Arktis priklauso jai. Aš nejokauju, taip sakė Lavrovas. Ir dar apkaltino Norvegiją, kad ši siekia į Arktį atvesti NATO. Pasak Arkties klausimų eksperto Mika Meredos, Rusija visada užsiema tokiu pozicijos demonstravimu prieš susitikimus. Tačiau nepaisant to, taryba tęsia darbą ir sprendžia arktinius, o ne karinius reikalus. Kas toliau? JAV ir Rusijos geopolitinis karas dėl Mėnulio ir Marso žemių? Šiaip nenoriu būti vakarėlio gadintojas, bet... Manau, kad... Tut bail, a tut užinėt. Kitaip tariant, užblokuotas pagrindinis nepriklausomas Baltarusijos naujienų portalas TUT.B. Sulaikyta bent 11 portalo darbuotojų, patalpose regioniniuose biuruose ir vyriausiosios redaktorės Marinos Zolatovos namuose vyksta kratos. Kolektyvas iki šiol aiškinasi informaciją dėl savo kolegų buvimo vietos ir statuso. Tai netikro šalies prezidento ir tikro diktatoriaus Aleksandro Lukašenkos režimo darbeliai. Portalas užblokuotas, nes neva skelbė draudžiamą informaciją apie lėšas nukentėjusiems nuo režimo renkantį Baltarusijos solidarumo fondą. Nes fondas nėra registruotas Baltarusijoje. Čia kaip vilkas baustų avį, kad ši negyvena su juo vienuose namuose. Represinis režimas dar ir baudžiakus darbuotojams iškėlė užtariamą vengimą mokėti mokesčius itin stambiu mastu. Tik demokratinis pasaulis žino, kodėl taip daroma. Kaip sakė vienas portalo įkūrėjų Kirilas Valošinas, už tiesą ir nepasidavimą propagandai. Baltarusijos žurnalistų asociacija pareikalavo nedelsiant nutraukti valdžios ataką. Į išpolį sureagavo ir opozicijos lyderė Svetlana Cichanauskaja, tarptautinės bendruomenės paprašiusi teisinės žurnalistų apsaugos ir griežtos reakcijos. Мы настаиваем, что нужно ввести санкции в отношении всех ответственных за репрессии в адрес редакций, журналистов и блогеров. Europos taryba paragino Baltarusijos režimą liautis spausti žiniasklaidą, o Europos Sąjunga padarė, ką moka geriausiai – pasmerkė. Soriukas, bet tiek nebeužtenka. Jau gal reiktų griežtinti sankcijas, tai jaučiu, kad lyderystę prisims Lietuva. A ne, Gabrieliu? Blitz naujienos. Europos Sąjungos šalis susitarė, kad bloko sienos vėl bus atidaromos visiškai nuo koronaviruso pasiskiepijusiems keliautojams. Susitarta padidinti ir sergamumo lygio reikšmę, kurią virš jų šalis būtų skelbiama nesaugia. Rusijos valstybės dūma denonsavo po šaltojo karo sudarytą atviro dangaus sutartį, kuria siekiama padidinti tarpusavio pasitikėjimą. Aiškinama, kad tai paskatino Rusijos saugumui grėsmę sukėlęs JAV pasitraukimas iš sutarties, remiantis išgalvotų pagrindų. Lietuvos paralimpietis Edgaras Matakas iškovojo dar vieną aukso medalį Portugalijoje vykstančiame Europos žmonių su negale plaukimo čempionate. Regėjimo negalę turintis kaunietis 100 metrų krūtine įveikė per 1 minutę 16,35 sekundės ir pasiekęs asmeninį rekordą iškovojo aukso medalį. Kadangi nebus galima už lietuvius, tai jeigu pateksi finalą, aš šeštadienį balsuosiu už Islandus, o jūs pasidalinkit, kas yra jūsų šių metų Eurovizijos favoritai. Ir dar padėkit išsiaiškinti, ar šitas ruoniukas kažką rezga. Jis tikrai kažką rezga. Nebežinau, ką pasakyti. Tiek žinių. Iki.